Darbdavio kabinete, pirmame pasimatyme ar derybose Turgaus aikštėje sėkmę pasieksite tik tada, jei neperlenkęs lazdos sugebėsite rasti aukso viduriuką tarp išsigandusio tylenio bei arogantiško akiplėšos. Žmogus eina pasitikinti savim. Jūs įeinat, paeina 3-4 žingsnelius, užmesgat akių kontaktą, nusišypsot, einat arčiau, ištiesiat ranką, paspaudžiat ranką tokio tvirtumo rankos paspaudimu, kaip jums paspaudė, ir tada atsisėdat arba pasižiūrit aplinkui, kad turėtumėt temą pokalbį, lengvą pokalbį. Vadovas parodys, kur jums sėstis, atsisėskit tvirtai, atsisėskit pilnai į kėdę, atsiremkit, prisistumkit, kad būtų šiaip plaštaka būtų tarp stalo ir tarp jūsų sėdėsenos. Pasidėkit savo gyvenimo aprašymą. Jeigu vadovas neturės, tai jūs paduosit, kad jam būtų lengviau, nereikėtų ieškoti. Bet paduokit taip, per vidurį stalo, maždaug per vidurį stalo, kad nereikėtų įsiterpti į vadovo erdvę. Situacija lyg ir aiškėja, tačiau ką daryti tiems, kuriems ir išklausius pamokėlių jaudulys niekur nedingo? Čia manau, kad yra du esminiai dalykai, tai yra patirtis ir pasiruošimas. Yra labai sunku gerai pasirodyti, kai tu eini pirmą savo gyvenime pokalbį, tai tam tikras klaidas tikrai tokiem žmonėm galima atleisti, dėl to, kad jaudulys daro savo, nežinojimas daro savo. Tačiau tokiu atveju tikrai aš užskaitau kaip didelį pliusą, kai žmogus prisipažįsta, kad aš šiek tiek jaudinosi, arba aš susimaišiau, kartais netgi na, kokį vieną kartą per pokalbį galima pasakyti atsiprašau, nusišnekėjau. O pasiruošimas gali truputėlį kompensuoti ir patirties trūkumą. Reiškia nuo pačių pradžių, nuo CV. Išsiegzaminuoti savo CV ir mintise atsakyti visus įmanomus klausimus, mintise galbūt netgi prieš veidrodį atsakyti visus įmanomus klausimus, ko gali klausti. Pasiruošimas tos dalykus tiesiog nuima ir žmogus ateina daug ramesnis, daug labiau pasitikinti savim ir tas tiesiog matosi. Galiausiai, jei po pokalbio su potencialiu darbdaviu telefono skambučio taip ir nesulauksit, tai dar nereiškia pasaulio pabaigos. Primta nesėkmės galimybė, kad aš galiu ir suklysti, galiu ir parausti ten per tą pokalbį, galiu ir kažkokią nesąmonę pasakyti žodžiu, kad visko gali nutikti ir kad manęs galutiniu atveju gali neprimti. Čia kaip per pirmą pasimatymą aš galiu ir nepatikti. Bet tai nereiškia, kad nėra kitų merginų pasaulyje, kad aš negaliu eiti ieškoti žodžiu kažko kito. O kol nei merginų, nei vaikinų pasaulyje dar nepritrūko, tikimės, kad nepritrūks ir jiems tinkančių bei patinkančių darbų. Belieka sužvejoti tą vienintelį.